krepšinį klampo žaidimą. O čia Dambrauskas perimo kamulį iš Juknevičiaus ir trauno kamulį iš viršaus. 54-54 po buvusio Dzūkijos. Aikė žaisdamas būtent prieš Lietuvos rytą, dar kai atstovavo Šiauliams, o čia Mindaugo Kupšo galingas dėjimas iš viršaus. Niekaip nepavyksta jam to padaryti. O čia taip, kabinamas kamuolys ir Roko Giedraičio dėjimas iš viršaus. Kaip ir sakiau, Lietuvos rytas turi galimybę pažaisti žiūrovams, tą ir daro. Žygimanto Janavičiaus perdavimas ir Rokas Giedraitis, skrajojantis Lietuvos ryto puolėjas, ataką baigė dėjimu iš viršaus. Jevtokas tą užvarą, kalnėtis kabino kamuolį jam ir Roberto Jevtoko dėjimas iš viršaus. Labai gražu, dviejų rinktinės vyrų tandemas. Urbutis praranda kamuolį, Lukas Lekavičius greitas, bet Urbutis sugeba pasivyti žalgirietį ir blokuoja Luko Lekavičiaus metimą.